Sveiki visi, mano vardas Antanina, man 14 metų ir aš gyvenu Vilniuje, Vilniaus rajone. Ir jei rimtai jūs šitame epizode ką pamatysit porą receptų, pamatysit molio motiejuką, kuris štai nešasi molio, ir ką mes darysim, žiūrėkit toliau ir pamatysit. Labą dieną. Tai ką mes čia darome, gal galėtumėte papasakoti? Taip. Vaižgantas neįsivaizduoja, o aš įsivaizduoju kuo puikiausiai. Palaukit, buvo labai tikriausiai didelis garsas. Tai jis neįsivaizduoja, aš įsivaizduoju. Tai čia yra molis iš mūsų prūdelio. Kasiulė prikasė, labai stengiasi, dirbo, Vaižgantas parnešė. Užpylėm vandens, palaikysim per naktį, padarysim tokį trydalą. Tada mano planas dėti truputį cemento, truputį pjuvenų ir... Oi, palaukit, turiu paimti interviu. Kas toliau bus? Ką norėjot? Ką norėjot? Nu ką norėjot? Ai, multi norėjot. Nedavė. O planas yra labai paprastas. Prašau neloti, taigi nedavėjai. Planas yra ištinkuoti sienas namuose. Pradžiai tualeto sienas, o vėliau ir namų sienas. Jau esam tai darę, bet padarėm porą klaidų. Tuoj pademonstruosiu. Štai. Planas buvo, pernai padarėm, ištepėm sieną, bet tiesiog moliu ir nedėjom jokių pjuvenų, nedėjom jokio cemento, nieko. Ir norėjom, kad va taip 3000 sutraukinėtų. Viskas labai gražu, bet atšokinėja. Gana tas sluoksnis nemažas, viskas atšokinėja. Čia dabar biškiai yra sėdynės sudėtos. Tai norisi pasidaryti dabar kitaip. Galvau, kad dėsiu tinklelį ir tada su tinkleliu ten viską, bet aš dar noriu iki namų sienų, kol pareisiu, bandyti be tinklelio padaryti tokį bandomąjį dalyką tūlikę. Nes jūs turbūt nežinot, bet kai kurie žinot iš seniau, čia buvo prisodinta belekiek visokių augalų ir aš su jais vargdavau. Vardau, man jie mirdavo, palaistyti sunku, čia visos tos sienos mursmas dėl to, kad čia buvo žemės prisodintos. Ir, blemba. Ir dar sprogo tualetas, mums sprogo čia viskas ir dėl to dabar pasukom kitaip jį ir viską išardžiau, čia buvo sienos, žodžiu, užlietos ir dabar čia viskas išdžiūvo. Ir dabar planas yra padaryti taip. Čia viską moliu ištepti, palikti visokius labai gražius raštus su pirštais ir tada įdėti, padaryti lentynas, uždėti štai šitus augalus, kad būtų gyvų augalų ir įkomponuoti lubas ir biškį negyvų augalų, nes priežiūra mūsų namų dėl to augalų kiekio yra 3000, labai daug, per daug ir jau kartais atrodo, kad tiesiog nebepaėgi visiškai visko pasirūpinti, tau reikia ir keramiką daryti, ir gyvenimą gyventi, ir atostogauti, ir šviestis, ir augalus prižiūrėti, ir kiemą prižiūrėti, ir biškį kartais būna 3000 per daug. Tai galvoju, tai jeigu aš vėl daržą pasidarysiu iš tūliko, tai aš vėl žydėsiu čia, kentėsiu, tai yra vien tik tai viską tvarkysiu, auginsiu, prižiūrėsiu, rinksiu lapus. Aš biškį nuo to jau pavargau, man dabar užtenka poros patalpų, kur yra augalų ir noris, kad bent jau tualeto erdvėje būtų tik labai nedaug gyvų augalų, o visi kiti tegu būna negyvi, molinės sienos ir vis tiek sukurti tokią jaukią erdvę. Sakys, jaukią erdvę pašikti, kam reikia jaukios erdvės pašikti. Man kažkaip visur reikia gamtos, aš iš vis noriu gamtoje gyventi, aš iš vis noriu, kad būtų visus metus vasarą, tada aš čia šitam name net negyvenčiau, mes gyventumėm miškelyje ir miškelyje ir čia tik pareitume pavalgyti. Žodžiu, nesvarbu, ką noriu pasakyti, tai varom darbautis, varom iš to molio tokį trydalą daryti. Bet čia gal bus tie labai stambus ir tada, kai tepsi, pavyzdžiui, tepi ant sienos, tada gali prasibraukti. Tai prasibrauks ir matysis balta siena. Gal irgi šūdas tada. Kasiuliu užknisat. Pone! Žiūrėkit, kokį limonadą pasigaminau. Čia 3 dienas šaldytuve dabar buvo, tai toks ledinis čia yra. Levandos, imberas ir truputį žalios citrinos. Ir jeigu dar biškiuką ilgiau laikai, tai jisai turėtų taip daryti. O, biškį daro. Tai taip, čia dar galima jau kokių mėtų dėti.
Kvapas yra, žinokit, fantastiškai 3000 ir čia tikrai labai skanu. Jau vieną Vaižgantas iškart išgėrė, labai skanu. Tokia biški kartumo, biški rūgštelės. Nu, bet kai norisi atsigerti kažką labai skanaus ir ne vandens, vien tik vandens, tai galima va tokį dalyką. Ir neseniai sužinojau, kad levandos yra 3000 visokių dalykų šaltinis ir kad jos yra geriamos, valgomos ir visaip kitaip daromos. Tai šiaip to nežinojau, net nebūčiau pagalvojus, galvojau, kad tai tiesiog yra gėlė, bet, nu, visokie dalykai šioje gamtoje yra. Tai pažiūrėkite, koksai oras. Nustojo lyti, bet lietus toksai, žinot, vasaros lietus toksai švelnus, 3000. Ir galvoju, reikia iš ryto varyti, prasibėgti, kad visas vakaras būtų laisvas, nes daug reikia visko padaryti, daug yra visokių planų, o paskui, jeigu atsidėsi vakarui, tai gali ir energiją prarasti ir nepavyks paskui, nu kaip, būsi pavargęs po dienos ir paskui tingėsi prabėgti ir galvosi, kad rytoj ir taip jau mes biški esam savo grafiką susifeilinę ir vasarą maždaug kartais biški žiauriai tingisi, tai ir neprabėgi. Ai ne, dar biški nevarom, noriu pažiūrėti, kaip atrodo šampano butelis prapjautas, nes tas paprastas vyno butelis, jis yra labai plonas, kaip stiklinė, o aš galvoju, kad jisai storas, va kaip tas kamštelis, kad čia būna, kur kamštelis dedasi. Tai dabar bandysiu šampano butelį prapjauti ir pažiūrėti, kaip atrodo šampano butelis prapjautas. Tai va. Tai va, dabar varau į karštą ir šaltą vandenį kišiu ir žiūrim, kas gausi. Gausi tokia, biški čia, kur buvo tas jų logotipas, tai skersai išlūžo, bet ar esat matę tokią va, stiklinę, biški pakreivuota. Geras. Ir čia storesnis, čia yra šampano butelis biški yra storesnis, čia reikėjo pasiknisti, kol nušveičiau, kad nepjautų, bet eina savo, štai. Nuostabi vaza arba stiklinė. Geras. 3000. Geras. Gali pasidaryti tokias stiklinės. Kam pirkti stiklinės? Aš iš tikrųjų visas stiklinės esu, kiek turėjau per gyvenimą, kiek komplektų esu gavusi per visus gimtadienius ir panašiai. Visiškai viską esu sudaužiusi. Visiškai. Nu, jos kažkaip neišgyvena, kažkaip visada atsitinka kažkokios nelaimės. Va, ir kažkaip iš principo nebepirkau daug metų, galvoju, apsėsiu, taigi keramiką gaminu, kam čia tą stiklinę turėti, bet kartais, pavyzdžiui, pasidarai kokteilį ir iš puodelio nėra taip faina gerti kokteilį kaip iš stiklinės, tai dabar turėsiu vėl stiklinę geras. Jūs galvos, kodėl negali nusipirkti stiklinės, kodėl negali nusipirkti, taip nedaug tai kainuoja stiklinės. Aš nenoriu turėti daiktų, aš nenoriu jų perteklinio vartojimo turėti ir, blema, jų gali pasigaminti, dabar galiu pasigaminti. Čia tik tai vaidinau. Jūs nežinot, darysim tokią sriubą mišrainę, bandysim žiemai marinuoti. Nežinau, kaip gausi, esam darę vieną kartą pavyko, o vieną kartą nepavyko. Bet dabar darysim tokiu receptu, kur proporcijos nėra aiškios, bet bandysim išgauti kažką, kas pavyks. Tai žiūrėkit. Mūsų planas yra daryti iš to, ką turim. Tai turim labai daug morkų, tai prisiskutam kokius apie 1,5 kilogramo morkų, svogūnų galvų kažkiek. Tada turim pomidorų. Pomidorų yra irgi apie kilogramą gerą ir nedaug agurkų turim. Bet svarbiausias čia yra ingredientas, tai perlinės kruopos. Perlinės kruopos ir morkos iš tikrųjų. Tai, kažin ar nebūsim per daug mes čia prisivirę. Aišku, kadangi viską darysim žiemai, tai išsiplovėm ir išsikaitinom stiklainius. Stiklainius išsikaitinom 200 laipsnių temperatūrai, nu, kol kas nieks neskilo. Bet, tai va, koks sekantis dabar planas. Dabar užvirinam vandenį ir užpilam pomidorus. Mes tikrai nesam marinavimo ekspertai, bet noriu padaryti video ir paskui po savaitės pasakysiu, ar mums pavyko ar nepavyko, nebūnant ekspertais. Tai supratom, kad dar turim cukiniją didelę, turim štai tiek agurkų. Panaudosim agurkus, panaudosim kiek turim svogūnų ir cukiniją. Tai ką dabar darau, aišku, geriausia būtų, jeigu turėtumėte saulėtos keramikos kokį nors indą didesnį, vis dar yra jų įsigyti, porą didelių bliūdelių, tai galite įsigyti. Tai nupilam
verdančių vandenių pomidorus, biškį palaikom, jie pradeda skilinėti ir tada šaltų vandenių staigiai ir tada nulupsim. Ta valkata pasimerė, nieko nepadarysi. Jo paskutiniai žodžiai buvo... Įdėjau 2 arklinius šaukštus kokoso aliejaus kepimo, nes mums reikės 200 ml aliejaus, o mes turim va tik tiek aliejaus, nes mes esame aliejaus gerbėjai. Tai čia galvoju atsvara bus, įvariau arklinius. Ir dabar nulupau apie kilogramą pomidorų, supjaustau, sudedu čia, Vaižgantas sutarkuoja kalną morkų, irgi čia pakepinam, pim. Bėda 3000, pasirodo, čia biškiuką visko daugiau turim negu reikia, nors iš pradžių galvojom, kad biški per mažai. Tai agurkų nereikia kepti, nes mes troškinsim ir padariau tokį skystį. Acto 100 ml, 250, tai yra 200 gramų turėtų būti aliejaus, bet mes tiek neturim, tai kompensuojam, čia privarėm 4 šaukštus jau kokoso aliejaus ir druska 2,5 šaukšto, petražolės supjaustytos, pipirai ir cukraus 90 maždaug gramų ir čia toks šamarlekas. Tai dabar ką darom? Troškinom svogūnus, truputį pomidorų, morkų ir dabar viską sumaišom į vieną didelį bliūdą, agurkų nekepam ir bibis. Tai dabar dar viską sudėjom į kibirą, nes nebuvo tokio didelio puodo. Tai dar sudedu arklinę cukiniją, kurią užauginom, visą, žadėjau nedėti visos, bet dabar jau sudedu. Paragavau, skonis yra 3000, bet žinot kaip yra, aš galvoju, kad marinavimas ir ten tas žiemai ruošimas nėra raketų mokslas. Jeigu bus cukraus, druskos ir acto, tai garantuotai turėtų pavykti. Tai radau dar truputį aliejaus, įpyliau, ką turėjau ir dadėjau cukraus, acto iš akių, visko tiesiog iš akies pagal skonį, kad būtų gana suroka ir gana rūgštoka ir galvoju, kad viskas bus ok ir dabar 20, 25, 30 minučių mes tiesiog kaitinsim ant ugnies, parsinešėm tokį puodą laužui, čia laužo puodas, nes tokį didelį turim ir tokią štai, tokią kepimo dalyką, nes nėra kaip, nes čia yra indukcinė, netinka puodas ir bandysim dabar viską kaitinti. Tai taip, mes gyvenam kaime, mes mokam marinuoti. Planas dabar 30 minučių troškinti. Įpylėm šiek tiek vandens, tikimės, kad išgaruos, nes gal čia pradės svilti. Vaižgantas labai reikalavo pripilt vandens, tai pripylėm. Tai tikiuosi, kad užteks stiklainių, kiek turim išsikaitinę. Aš jums pasakysiu, bibys čia gavosi, dugnas biški prisvilo, bet vis tiek nuo viršaus surinkom, lyg tai to kvapo nėra. Ir pagalvojau, kad gal dar reikia kokio sterilumo. Pradžioj kaitinau ant 180 laipsnių ir dabar dar biški ant 100 pm ir dabar išjungiau pusę valandos kaitinau štai taip. Pripyliau, čia padėjau skuduriuką, pripyliau vandens ir štai taip kaitinau. Tai dabar bibys čia matau Nežinau, dabar einu apversiu ir atseit, kad atvėstų. O gal ir ne bibys, gal ir čia visai gerai. Gavosi, pasakysiu, už savaitės ir pradės čia sproginėti ir nepradės. Šiaip skonis tai geras, mišrainės tai labai geras, ragavom 3000. Viskas vėsinam. Kas sutvarkys viską? Labas rytas. Čia buvo bele kokia audra ir bele koks lietus. Tai mes pasirinkom miegoti mašinoje. Žino dėl ko? Ateik Asiulė. Dėl to, kad namelyje miške truputį atrodė nesaugu, nes medžiai ten siubavo, linko ir panašiai. Ir namie neturėjom patalynės, turėjom tik tai savo katafalkę. Ir labai nuostabiai įsimiegojom su Kasiulė minkštai, smagiai, nes ten 3000 yra, eini miegi, važiuoji, kur nori, labai patogu. Ir varom pažiūrėti, kaip namelis laikosi. Saulėgražus išsivartė truputį vargšis, bet tai gerai išgyveno, ten pas mano tėvus ten ir medžiai virto ir viskas. Tai visas kiemas privarytas ąžuolų tokių šakelių ir įdomu kaip namelis. Oho, wow, pažiūrėkit, visa žemė išdraskyta. Kaip šviesu. Wow, kaip šviesu miške. Nes viskas išdraskyta. O, ir tokios šakos.
Bet mes čia labai kažkaip palaimintai. Namelis stovi, viskas gerai. Eina savo, kaip šviesu. Žiūrėkit. Oho. Prilijo. Kilimas visas šlapias. Tai kaip ir nėra tai blogai. Knyga sušlapo. Kiaurai. O tu blemba, reikia nešti. Šiandien turbūt irgi čia nemiegosiu, nes sakė, kad gal bus audra. Nu, jeigu nebus audros, tai miegosiu, o jeigu bus, tai nemiegosiu. Nes labai pavojinga tie didžiuliai medžiai, kad neužgriūtų. Ir tas namelis nėra čia, žinot, tokiom audrom atlaikyti skirtas. Jis toksai gyventi, ne per stichijas. Eina savo viskas. Labai bijojau, kad nenulaužtų šito graikinio riešuto. Žiauriai bijojom, kažkaip jį taip nešiojo, iki žemės guldė. Bet gal viskas, žiūrėkite, išgyveno, atlaikė. Čia biškiuko saulėgrąžų išsivartė. Tai taip, kad mums labai pasisekė kol kas, labai džiaugiuosi, kad mes jokios žalos nepatyrėm. Lygtai, tai mūsų šitas žoliapjovė yra pas tėvus, nes mums tėvai dabar paskolino savo ir ten tėvukas taiso mūsų. Tai sakė, kad medis užvirto lygtai, bet ten gal nebaisiai, net nėjo žiūrėti. Sakė, kad užvirto, o pas mano tėvų ten yra labai daug gražių beržų, viskas apsodinta vien beržais. Tai kažin kaip tenai. Tai va. Ir dabar, pomidorų žiūrėkit, peniniai noksta. Čia buvo belekiek vandens prilyja, tai tiesiog išpyliau ir nežinau, čia reikės nešti kažkaip bandyti sausinti. Ir šiandien toks planas. Tvarkyti tualetą. Tai atsinešiu dabar suktuką, išsiveršiu šitas lentynas, išsiimsiu čia, atsiveršiu tualetą. Čia jis šiaip yra nepritvirtintas, tik tai čia pajungta. Ir bandysiu, prisidirbau nesąmonių, va ten buvau prisisegiojusi tokių dirbtinių augalų ir dabar čia visur klius. Ir bandysiu maišyti košę. Man vakar Vaižgantas paruošė labai daug molio, tai labai faina, kad paruošiau šiandien tai šalta. Dar vakar taip šalta nebuvo. Ir nešiu čia ir darysiu namie tokią tridalinę ir bus labai šiukšlynas didelis. Ir iš po vakar, va, žiūrėkit. Mišrainė, kuri yra sriuba, o čia biškai prilipo pukai. Tai šilta dar, bet labai tikiuosi, kad išgyvens, nes aš čia kokia labai šustra šeimininkė, bet sakau, man atrodo, marinavimas nėra raketų mokslas ir tai gali daryti beveik visi. Tai va, blemba 3000, kol prasivilkau. Tai čia prisidėjau dabar molio tokio tridalinio, kur vakar Vaižgantas paruošė. Cemento, nežinau kiek, bet nemažai, ir smėlio. Ir dabar reikia su tokiu dalyku išblenderiuoti, kad biškiuko geresnė ta tyrė būtų, nebūtų tų guzų tokių didelių. Ir sugalvojau, kad tuliko neatsijungsiu, tik tai atsitraukiau, nes užnesu čia labai sunku prijungti. Čia dar toksai turi šlangelį jungtis nuo biude, bet irgi sprogo. Tai galvoju, nelysiu, nes čia taip sunku užsiveržiu, paskui pradeda varvėti. Viskas, išsiėmiau lentynas, išsivaliau, tai dabar liepiau voram išeiti, labai nenorėjau eiti, bet išrinkau, kiek galėjau visus, man atrodo. Ir dabar pradedam. Mane, žinokit, taip niekas nenervina, kai pradedi dirbti. Ir tada kažko nerandi, aš galiu tiesiog išdaužyti, nes aš pradedu visada dirbti tvarkingai, viską daryti gerai, bet paskui viskas būna va taip, dėl to, kad visur būna kažkas neatitikimas. Ir dabar taip susinerim, kad ta drelė neveikia, bet dabar šita dar gal uždžiūvus bus, nebus mano per minkštus rankos, nes... Gerai, šita bus gerai. Ne, tai, ta prasme, kad aš pristaškiau, čia viskas normaliai, čia viskas okei.
tingiau ieškoti pralgintuvo, laukia ten darytis, kaip visada viskas normaliai. Bet kodėl negali būti viskas normaliai? Žinai, jau susikrušo, žiūrėkit šitas. Susikrušo, nulūžo. Ir visada, kai pradedi kažką daryti, visada koks nors šūdas nutinka, dėl to jis viską ir ištaškė, nes jis nulūžo. Nu, bet nieko, kažką išsivariau, nenorėjau ten labai varyti, nes galvoju, sudaužysiu už tą kibirą ir bus čia gaidys. Ai, einam dirbti su nervais. Yra intelektinė, ne emocinė. Planas yra tvirtas ir ryžtingas, bet ne priešiškas strateginis. Jie nesiginčia tiesiog dėl paties ginčo, jiems labai išrišas. Turėtumėte būti nusiteikę išklausyti, ką jums sako, ir deramai į tai atsižvelgti. Taip jūs atrodysite kaip protingas žmogus, kuris nieko nepraleidžia pro ausis, planuodamas siųsti vakcinų užkalbėtojus į visus Kvebeko gimdymo namus. Šiomis dienomis motyvuojamosius pokalbius taiko 10 000 gydytojų visame pasaulyje. Amerikoje ir daugelį Europos šalių yra licencijuotų instruktorių, o kursai reikiamiems įgūdžiams įgyti rengiami net Argentinoje, Malazijoje ir Pietų Afrikoje. Nesitikėjau, kad bus taip žiauru, galvojau, kad bus taip pat kaip padarė mano sieną, kur kubilas dabar yra, bus labai gražus, sutrukinės, bus paprasta. Čia taip nebuvo, čia buvo mažai erdvės, 3 sluoksnius dėjau ir iš tikrųjų noriu dabar verkti, nes blemba. Kodėl aš neišsidažiau, tiesiog buvau suplanavus tiesiog paimti, išdažyti ir viskas. Bet ne, yra tragedija, nežinau, eisiu jaučiu į prūdą įnert, nes kažkaip reikia čia spręsti, nes jau pradėjau ir nebegalėjau, žinokit, nebaigti. Tai dabar čia yra 10 sluoksnių užvaryta. Žinau, kad atrodo kaip šūdais ištepliuota, bet kai išdžius, čia bus tokia labai graži molio spalva. Ir žinau, kad jūs nežinot, ko nežinot, nes mano planas čia yra senos lentos, tada kerpės visokios ir augalai, gyvi ir negyvi, ir tada bus 3000, o čia turiu veją dirbtinę. Tai, dabar yra darbo apie 3000 x 3000. Žinau, kad galvot, o Dieve, ką jie čia padarė, bet, paliksiu intrigą, nes tikrai galvoju, kad bus įdomu jom tas, kai pabaigsiu, tai dabar dar lauks kokią valandą jaučiu ir tada paskutinį sluoksnį uždėsiu ir tada eisiu, bandysiu plauti čia viską, valyti ir panašiai, ir žodžiu, bet yra tragedija. Ir paliksiu intrigą, ką sakau, kur paliksiu intrigą? Paliksiu intrigą, nerodysiu kaip galutinis rezultatas, nes galutinis rezultatas bus tik tai už kelių dienų, kai sudėsiu grindis, pritvirtinsiu tūliką, sudėsiu lentynas, gėlės susodinsiu ir panašiai, va tada parodysiu, va tada būsit įsižioję. Nes aš savo galvoju visada turiu idėją, tik tai jinai kartais būna sunkiai suprantama, kol nepadarau ir visi spausdintuvas ir kompas ir tos aptaškytos. Gerai. Kad atėjai apžiūrėti, ar gerai viskas padaryta, ar gerai pažiūrėk, mamytė, viskas padaryta. Oh my gosh, žiūrėkit. 3000, aišku, čia mažai erdvės yra. Ir jau džiūsta, bet nieko negaliu. Čia va taip noriu taip gražiai pravažiuoti, bet dar yra biški per minkštą. Ir arba turiu šiandien vakare, jau vakaras, jau visiškai vakaras. Rytoj nebus kada arba laukti ir tada biški sudrėgnu kažkaip bandyti kitą dieną šveičiant. Nežinau, kaip čia bus, bet noriu verkti, nes tiek darbo prisidirbau lygio vietai. Bet žinau, kad bus 3000 gerai, tik tai, kad reikės pasistengti, padirbėti. Ir aš visada tai prisidarau, galėjau nedaryti, galėjau tiesiog paimti baltai, išdažyti ir viskas. Bet kad aš dabar noriu viską daryti, kad būtų visiškai gamta, aš tos visus namus noriu vien tik tai žalomą paversti ir vien visokiais senais žievėm ir molių ir panašiai, tai link to ir einu. Ir noriu daugiau remontų ant remontų nedaryti, nes šitą tuliką tai remontus ant remonto, nes vis tai tą padarai, ne taip. O dabar padarau ir bus visam laikui, 10 kokiam nereikės tvarkyti jaučiu. Tai va, viskas toks blogas, 3000 nesąmonį prisidirbau ir nevarot,
kad kaip šūdais išterliota, čia nesąmonė, nematėt, jūs nežinot, ko nežinot, sužinosit, gal kitam epizode parodysiu, gal jau bus pabaigusi. Tai va, ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad sekat ir iki kito